Sveiki, brangus kanalo žiūrovai. Ir mes šiandien pratęsime diskusiją, kurią pradėjom praeitą kartą ir už praeitą kartą. Ir tęsime analizę procesų, kurie dabar vyksta globalio erdvėje. Ir įvardinom, kad šiuo metu kaunasi tarp savęs du galingi egregorai. Tai senasis, kuris jau nueina, tai vadinkim to Trumpo respublikonai, transhumanizmas, technokratinis kapitalizmas, atsiprašau, nenueina, dabar ateina. O nueinantis jau yra demokratai, neoliberalizmas, posthumanizmas, tai čia reikėtų pridėti dar Europos Sąjungą ir kartu dar Rusiją. Tai va, tai mes matom tą egregorų dvikovą. Kodėl aš taip apibendrintai surašiau, kad čia demokratai arba Trumpo respublikonai. Gal aš pagrysiu šitą savo suskirstimą, kaip aš tą pasiekiau. Ir surašiau į čia GPT simptomus. Simptomus, kurie dabar vyksta. Nu, apie ką kalba vyriausybės, apie ką kalba visuomenė, procesai nuo 19-20 iki dabar. Daug simptomų suminėjau, tiesiog ir iš įstatymų, ir iš viešų diskusijų, iš laikraščių antraščių ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir paprašiau paklausti, kokią filosofinę kategoriją galima būtų apibendrintai pavadinti šitą diskusiją, šitą informacinį lauką, vadinkim taip. Ir gavau atsakymą, kad šitas informacinis laukas, jisai panašus labiau į posthumanizmą. Ir tada aš pradėjau vynioti meškerės ir atradau, kad yra kairioji ideologija, iš esmės yra kairioji, nors negalima taip griežtai kategoriškai skirstyti, nu ir kuri veda prie pasaulio scenarijaus, raidos. Tas scenarius ir ta raida buvo mums labai stipriai peršama, ypatingai 20 metais viešoje erdvėje. Tas jautėsi, kai mus uždarė į namų kalėjimus. Ir po to sekantis įvykiai su ta baisia procedūra ir karais. Nu, ir ten praeitą kartą aš įvardinau konkrečius rezultatus, kaip ir aš pas tą puikiai žinojau, ir aš pas tą žinojau, kokį atsakymą reikėtų man, bet gavau tik patvirtinimą, kad vis dėlto simptomas šitos lygos yra, kuris dabar vyksta, tai yra egregorių karai ir dominuojantis egregoras neoliberalizmas, posthumanizmas nueina ir atsiranda naujas dominuojantis egregoras transhumanizmas, technokratinis kapitalizmas. Ir kol mes pasikalbėjome apie tai, kad tas jau transhumanizmas, technokratinis kapitalizmas ima viršų Amerikoje, jau paėmė per rinkimus ir kitose šalyse tas procesas sparčiai vyksta, o mes Lietuvoje dar būsim ilgai atsilikę. Tai aš minėjau, kad susivienijo į šitą klasterį, egregorų klasterį, du tokie junginiai. Pirmas yra krikščionybė, pagrindas yra katalikybė ir Trumpo respublikonai arba transhumanistai, tie kapitalistai, kurie eina su technologijom. Tai va, ir tam įrodymas buvo Rubio pasirodymas su kryžium galvoj, kas aiškiai nurodė kaip simbolis, kaip ikona, kaip reiškinys, kuris tiesiog apibūdina tai, ką mes kalbėjom, kad tie du egregoriniai klasteriai susijungia ir mes dar iki galo nežinom, prie ko tai prives ir į ką tai išvirs. Gal reikėtų atskirai dar pamodeliuoti tos klausimus ir per ChatGPT pabandyti juos atsakyti. Pirmiausia, pačiam mėginant rasti atsakymą, po to tik tai pasitikrinant, ar tas atsakymas, kurį aš radau, yra arti tiesos arba beveik tiesa. Tai va, ir mes taip pat praeitą kartą deklaravom ir kalbėjom, kad tai yra demokratų arba neoliberalizmo, o tai buvo anksčiau socializmas, komunizmas, kuris perėjo į vakarus ir po to tapo kaip dominuojanti ideologinė, politinė ideologija, kartu kaip religija visam vakarų pasauliu. Tai va, tai galutinis tikslas
dekonstruoti tradicinį žmogaus supratimą ir sukurti naują technologijų tarpininkaujamą visuomenę, kurioje žmogaus biologija, tai yra tas žmogus, koks jisai Dievo ir gamtos sukurtas, lytis, kūnas, sąmonė gali būti pakeičiami, tai yra modifikuojami. Technologija ir socialinės inžinierės pagalba. Nu, va tie du arkliukai paminėti - technologija ir socialinė inžinierijos pagalba. Tai visas tas fake newsų medžiojimas, cancel kultūra, žmogaus gazdinimai įvairiai karais ir baisiom lygom ir procedūrom, bandant žmogui įsprausti tokį siaurą pasirinkimo vektorių arba kokie nors klausimai, kokie nors srity, lyg tas žmogus bijotų kažko, turėtų bijoti ir eitų link kažkokios tai krypties, viena kryptim ir pasirinktų tik tai tą, o ne kitą sprendimą. Tai va, o technologijos turi tą prižiūrėti, kad tai būtų tvaru ir teisingai, kadangi technologijos veikia žmogų per socialinę mediją, žmonės socialiniai medijai jungiasi į burbulus, į tuos egregorus mažesnių mastelių, ten jie sluoksniuojasi ir vyksta tarp jų tokios iškrovos. Ir vienus ir kitus ir trečius, o taip pat ir tarpusavį karančius egregorus, kursto tos pačios dirbtinio intelekto programos, kad ta nesantaika, ta kova, tas nesutarimas būtų kuo labiau matomi, kuo labiau pasireiškintis. Ir tada atsiranda kitas įrankis. Laukia, kad kažkas tai išlystų, iškištų galvą, kas netaip galvoja, kas netaip prašo, tuos tada kapoja, daro blokus, cancelina ir taip toliau, kad suprastų, kad jie neteisingai keliu eina. Po to dar, jeigu nesupranta, įsijungia teisėsauga, įsijungia patyčių kultūra ir taip toliau. Ir vėl žmogus tengiamasi įtalpinti į labai aiškiai fiksuotą kryptį. Ir dirbtinis intelektas ir skaitinės sistemos tampa pagrindiniu ekonomikos, darbo rinkos ir žmonių socialinės sąveikos reguliatoriumi. Dominuoja globali socialinė inžinierija, valstybės reguliuojama sistema, griežtai kontroliuojami žmonių srautai ir organizacijos ir bendravimas tarp jų per skaitmeninę ekonominę ir dar blogiau socialinę inžinieriją. Tai viskas yra prižiūrima. Į čia reikėtų įtarpti socialinį reitingą, socialinį kreditą, 15 minučių miestas ir taip toliau ir kitas panašias technologijas. Čia individualumas nereikalingas, nes svarbiau yra kolektyvinė atsakomybė, tai yra kreditai, kaip minėjau, socialiniai reitingai, CBDC, tai yra ta skaitmeninė valstybinė valiuta, žodžių ribojimai, karai, virusai, kontroliuojama vidurinė klasė, kuri padaroma be robotais, per baimės instinktą neišgyventi, per stimulo atsako dresūrą tuo modeliu veikia žmogų. Ir šis modelis panašus į tokį užpudruotą, papudruotą, į gražų rūbą įvilktą Kinijos socializmą arba Rusijos fašizmą dabartinį. Tai yra technologijos kaip kvintesencija reikalingos žmogui palaužti ir žmogui valdyti. Galutinis tokio eksperimento rezultatas, kuris prasidėjo labai senai, bet mes tą pagreitį įjungtą matėm 20 metais. Labai matėm stipriai ir pajutėm savo kūnais. Galutinis tokio eksperimento rezultatas - visiška žmogaus integracija į technologinį pasaulį, kur kūnas, protas ir socialiniai santykiai yra valdomi per technologijas ir dirbtinį intelektą. Žmogaus dvasinis gyvenimas arba pats dvasingumas yra palaužiami ir likviduojama. Dievo nelieka, dvasingumo nelieka ir lieka tokia griežta socialinė struktūra, kuria aprašyta yra puikiai Aldoso Huxlio knygoje Nuostabus naujas pasaulis. Tai yra alfos, tai yra elitas, neliečiamieji betos, kurie yra valdomi per dirbtinį intelektą ir visi kiti irgi valdomi per dirbtinį intelektą. Kitaip tariant, vidutinė klasė,
kuri dabar išbuožinama, iš jos atimami resursai, pasirinkimo laisvė, jinai valdoma per baimę, per socialinius burbulus ir jinai daroma tokia mase, kurią galima būtų manipuliuoti. Ir iš verslo perspektyvų, nes čia galima pastumti, įsigyti kažką tai, tą masę žmonių pirkti, o kartu ir pasirinkti kažkokį tai politiką balsuoti, būtinai nurodant, kas yra gerai, kas yra blogai, už ką reikia ir už ką nereikia balsuoti. Kokia yra mintis teisinga, ideologija, politinė kryptis, kuri neteisinga, kuri yra melagiena, kuri teisinga ir taip toliau. Tai vat jūs puikiai tą žinot. Ir elitas yra neliečiamas, jie yra vykdytojai, tai jie yra valdovai tų procesų. Tas elitas vėl skirstosi į sluoksnius, tie, kurie neliečiamieji, po to tie, kurie viskuo tiki ir daro kažką tai, ir kiti yra tik tai paklusniai vykdo. Ir taip pat minėjau, kad šitas egregoras yra reptiloidinė civilizacija. Graikai tai vadino archontais, archontų pasauliai. Davidas Saikas tai sujungia į vieną ir vadina visus juos reptiloidais. Ir šis pasaulis įkūnė tamsą, naująją tamsą arba naujuosius viduramžius. Tai grįžimas atgal į tokią distopiją, gan niūrią distopiją, kur jinai technologiškai pažengusi, bet primena savo hierarchiją, struktūrą, socialinę ir ekonominę santvarką viduramžius. Ir dabar mes nupiešėm tą neoliberalizmo, posthumanizmo egregorą, dabar mes nupieškim dar kartą transhumanistų, technokratų, kapitalistų ir dabar plus krikščionių. Vat tą dadėkim ir dar reikės pamastyti, ką šiuo klausimu galima būtų daugiau pasakyti, negu kad aš pasirašiau, nes vėlgi nauji dalykai išlenda. Tai susijungia su krikščionišku egregoru dabar ir galutinis tikslas. Individas kaip technologijų vadovas, maksimalus žmogaus laisvės stiprinimas per laisvą rinką ir dirbtinį intelektą, naudojant dirbtinį intelektą ir šiuolaikinės technologijas. Bet pirmoje iškeliamas laisvės pasirinkimas, laisvas žodis, laisva mintis ir laisvė apsispręsti. Žmogus turi pasirinkimą, laisvą žodį ir technologinius įrankius tam pasiekti. Vyks ir toliau kova su valstybės kišimasi į vidų valstybių ekonomikos, į ypatingai asmeninius pasirinkimus. Valstybė kišosi į šeimas dabar aktyviai, tą politiką šeimos paskutinių kelių metų, tai irgi tą atspindi. Aš viską tuos dalykus buvau sudėjęs į dirbtinį intelektą, visas indikacijas, kurias buvo per 15 metų, per 10 metų. Ir man tokius rezultatus išmetė, kurias aš prieš tai, kaip jau neoliberalizmo, posthumanizmo egregorą apibūdinu. Dabar mes einam prie to kito, kuris ateina. Ir tai yra esmė visą tai asmeninio ir dvasinio tobulėjimo priemonės, bet ne kolektyvinės lygybės įrankiai. Tai transhumanistai, jie nesiekia niveliavimo visuomenės arba jos stuburo palaužimo. Jie siekia lygybės ir sveiko konkuravimo. Ir taip pat jie siekia individualumą iškelti į pirmą planą. O prieš tai paminėti, jie siekia tą individualumą riboti ir pažaboti. Nors atrodo pavadinimai skamba, kad jie lygtai priešingai turėtų veikti. Va dabar perskaičiau tą transhumanizmų ir humanistų ir technokratinių kapitalistų apibūdinimą. Tai lygtai čia tiktų neoliberalizmui ir posthumanizmui, bet viskas yra atvirkščiai. Va čia yra įdomu, atvirkštiniai dalykai prasidėjo. Vieni kitų perėmė, reiškia, energetiką. Ir kas tai yra, žmogaus sąmonė gali būti perkeliama į skaitinę erdvę, bet tai asmeninė, bet ne valstybės reguliuojama teisė. Tuo tarpu pirmieji per socialinį reitingą, socialinį kreditą
teigia, kad tai turi būti valstybės reguliuojamas sritis. Ir vakarų pasaulis mažai trūko, kad būtų nuėjęs tą kryptim kaip dabar Kinija, nes jau buvo tokių mokslinių darbų ir Vokietijoje, ir Prancūzijoje, ypatingai tos lygos metu, kurie jau projektavo tą visuomenės reorganizaciją, socialinę reorganizaciją, kryptimi, kuri būtų artima Kinijos modeliui, nes taip yra geriau susitvarkyti su A. Sveikatos iššūkiais, B. Klimato kaitos iššūkiais, C. Socialiniais neramumais, D. Ekonomika. Tai vėlgi čia jiem buvo kaip saldainis tas Kinijos modelis ir tik tai kitais pavadinimais prisidengiant tokiais švariais gražiais lozungais, kad mes už kažką tai gražaus. Ir tada jie tiesiog kopijuoja, bet nepasako, kas tai yra turinys. Ir pažiūrėkim dar tokią indikaciją. Ką Europos komisija rėmė, kokias veiklas rėmė. Ir pamatysime, kokios veiklos yra remiamos, kokie projektai remiami, kokius projektus ir veiklas rėmė buvusi Bideno administracija pavadinimais aiškiais. Tai yra ideologizuoti pavadinimai. Ir bus vėlgi pavyzdys, juos visus sudedant į vieną ir ką tai reiškia. Tai dabar grįžti toliau, nagrinėjame tą transhumanistų, technokratinių kapitalistų egregorą. Taip, galutinis tikslas arba rezultatas laisvos rinkos sąlygomis veikianti žmonija, kuri, turi tą hierarchiją kažkokią tai, bet ta hierarchija yra apspręsta nedirbtinai ir administraciškai, valdant per dirbtinį intelektą, bet laisva valia. Ir tai yra naujoji apšvieta, naujasis skaitmeninis renesansas. Kas dabar mūsų laukia, tai naujoji apšvieta ir naujasis skaitmeninis renesansas. Tai yra dvasinė civilizacija, už jos stovi šviesos jėgos. Ir dabar tokius įžvalgas mačiau, kad tai yra Plejados, Agarta, tai yra vidinė žemės civilizacija, ir kitos šviesos civilizacijos, konfederacija šviesos, kuri dabar stato arba remia tą naująją darbotvarkę. Kiek jinai teisingai mano apibūdinta, dar vėlgi reikės tikslinti, bet šiuo metu taip yra. Ir taip pat dabar antras mūsų šio dienos diskusijų langas. Mums reikėtų aptarti apskritai, kas yra egregoras, kadangi mes visą tai apibūdinom kaip egregorus ir jų tarpusavio kovą, tai dabar mums reikia pabandyti susisteminti mintis, kas yra tas egregoras. Ir egregoras tai yra tokia abstrakti savoka, ji kilusi iš graikų kalbos. Egregoros. Ir šitas žodis reiškia budrus arba sergėtojas. Šis terminas istoriškai buvo naudojamas mistinėse ir ezoterinėse tradicijose, ypač gnosticizme ir hermetizme. Taip, iš tikrųjų tai simbolizuoja kolektyvinę sąmonę. Kolektyvinę sąmonę tiek teigiamą, tiek neigiamą. Tiek gnosticizme, ypatingai hermetizme, rašoma, toks yra veiklas Imzumrudnai skryžalį Hermestra Trismegistra, nežinau kaip tai lietuviškai skamba, toks yra šaltinis, ir kuriame tas yra paminėta, ir paminėta tokiame kontekste, kad tai yra gamtos kūrinijos veiksmas, kad viskas agreguojasi. Agreguojasi pagal principą panašų traukia. Ir egregoras dažnai apibūdinimas kaip tam tikra kolektyvinė sąmonės forma, atsirandanti tada, kai grupė žmonių sukuria bendrą idėją, tikėjimą ar emocinį krūvį. Jis gali būti laikomas savotišku energetiniu dariniu, kuris tampa savarankiška jėga veikiančia pačios grupės narius. Po to prieisim prie mokslinių šaltinių šito apibūdinimo. Dabar aš noriu jūs atkreipti dėmesį į animaciją, bus paprasčiau suvokti apie tai, ką aš kalbu. Ir pamenate filmą apie tos pimpačkiukus. Tai yra grupė kažkokių tai individų, jie kažkokie lyg ir savarankiški, turi atskirą išvaizdą, daro kažkokius atskirus darbus, bet jie visi lyg tai juda chaotiškai,
daro kažką bele ką, kaip tas Brauno dalelių judėjimas, ar ne? Bet kartu jie veikia kaip vieninga sistema. Ir dabar jūs manęs paklausit, ar tie, kurie dabar užsimima fact-checkingu, ten cancel kultūrą, ten dalyvauja tose trolių fermų veiklos ir panašiai už vieną ar už kitą pusę. Dabar nedetalizuosim, už ką jie veikia, bet principas pats. Jiegi neišklausė seminaro, jiems kažkas nedavė instrukcijų, jie netgi neturi to įsilavinimo, kad suprastų, kas vyksta. Bet jie priima tą į save, tai panašų traukia, yra duodamas sutikimas, tai yra priesaika ir tas egregoras įeina to žmogus kaip infernalinė būtybė. Kitaip tariant, jie tampa apsėsti to egregoro kaip infernalinės demoniškos būtybės. Ir tada jie daro kažką pagal tai, ką jie mano reikia daryti. Ir tada jie veikia lyg tai savarankiškai, lyg tai nepriklausomai, vienas kitą asistuoja, lyg tai kartais ir oponuoja, bet kartu eina kaip vieningas darinys ir kažką bendrai veikia. Bet juos visus jungia bendra ta idėja ir mintis. Tai ir ta idėja mintis yra tas energetinis darinys, kurį mes ką tik įvardėm kaip egregorą. Ir šitą koncepciją, dabar eisim prie mokslinių šaltinių, šitą koncepciją galima palyginti su Karlo Gustavo Jungo teorija apie kolektyvinę pasąmonę. Kai žmonės susitelkia į bendrą tikslą arba idėją, pavyzdžiui, religija, politinis judėjimas, verslo korporacija, sporto komanda ar net internetinė bendruomenė, tai yra burbulai, ar ne? Kodėl dabar taip intensyviai išnaudojamas būtent yra šis įrankis? Jie gali suformuoti egregorą nematomą, bet stiprų kolektyvinį reiškinį, darinį. Tokie egregorai gali stiprėti ar silpnėti priklausomai nuo grupės emocinės ir mentalinės energijos. Jie vienas kitą pakursto. Negi neapykanta vieni kitiems, tų egregorų, tų burbulų socialiniuose tikruose, juos ir tą ir kitą pusę smarkiai stiprina. Ir todėl mes matom, kad jeigu vienas burbulas socialiniuose tinkluose užsipuola kitą, tai tą, kuris užsipuolė, reitingais kelia į viršų. Ir tokiu metu jie abu stiprėja. Tie stiprėja, kadangi užsipuolė, o tie piktinasi, o tie stiprėja todėl, kad visuomenė, dalis jos gailisi paprastai tų, kurios puola. Tai va, ir blogiausia tai, kad tokie procesai, kad tie burbulai, tie kolektyviniai dariniai gali būti valdomi ir yra valdomi per dirbtinį intelektą. Ir dirbtinis intelektas analizuoja tos burbulus per didžiosius duomenis, jie yra susiurbiami, laikomi debesyse ir analizuojami. Ir negi emocinių principų, intelektinių principų, tikslų siekimo principų, pavojingo, nepavojingo egregoro principų, visaip priklausom nuo to, kokie yra keliami tikslai. Manoma, kad dirbtinis intelektas negali išsikelti savo tikslų, nes tai jau peraugtų į žmogaus sąmonę. Kol kas jisai to dar neperaugo, todėl jisai negali numatyti savo tikslų arba numatyti žmonijai tikslų. Jisai gali suformuluoti kelias opcijas ir pagal tas opcijas jau žmonės priima sprendimus, kurie iš tų opcijų yra teisingi. Bet tai irgi, mano galva, truputėlį yra per naivus suvokimas, nes galimai dabar jau technologijas pažengė tiek, kad ir opcijas parenka labiausiai reikalingas, priklausomai, tarkim, tų dviejų egregorų kovoje, kuri yra stipresnė, ta yra ir naudojama. Tai yra, tie burbulai yra kaip šoviniai kulkosvaidžių, tai jie yra palaikomi, energetiškai kraunami ir jeigu reikia vieno kulkosvaidžio didesnio šovinio, tą šauna, jeigu mažesnio, kitą šauna ir taip toliau. Tai va, einam toliau prie mokslinių šaltinių. Tai va, šiandien egregorų samprata dažnai naudojami ne tik ezoterikai, bet ir psichologija, sociologija ir taip toliau. Ir dabar vėlgi dar vienas toksai rimtas šaltinis yra morfogeninis laukas arba morfogeniniai laukai. Praeitą kartą aš minėjau šitą autorių, tai Rupertas Šoldraikas, ir pasak jo teorijos egzistuoja neregiamos informacinės struktūros, kurios formuoja biologinius ir socialinius procesus.
Na, jau Ruperto Šoldriko autoritetų abejoti nereikia, jisai pakankamai žinomas mokslo pasaulio žmogus, kuris tą dalyką nekartą yra aprašęs ir vienas iš tokių garsesnių jo kūrinių, galima taip sakyti, kabutėse, tai ta tūkstantoji beždžionė. Ir toliau antras mokslinis argumentas, tai yra kvantinis laukas arba quantum fleet teorija. QFT teorija. Tai yra apibūdina energijos laukus, iš kurių atsiranda ir išnyksta elementariosios dalelės. Kai mintis, ir sąmonė gali turėti fizinį poveikį aplinkai per subtiliuosius laukus. Ir tas išplaukia iš stebėtojo efekto kvantinė mechanikoje dvigubo plyšio eksperimento, kuris rodo, kad stebėjimas gali turėti įtakos fiziniai regimybei. Kurie egregoro teorijos šalininkai mano, kad kolektyvinė sąmonė gali turėti reikalų arba poveikio metodų, realių poveikio metodų regimam pasauliu. Kitaip tariant, mes savo mintimis, idėjomis visą laiką darom poveikį regimam pasauliu ir maža to mes grupuojamės pagal tą minčių lauką į tuos vadinamus burbulus. Pirmai jie būna tokie nematerialūs burbulai, jie tokie kaip infernalinės būtybės, po to jie materializuojasi per mūsų dalyvavimą socialiniuose tinkluose. Tai kitaip tariant, apibendrintai, kas yra egregoras, tai yra, sakykime, tų dviejų egregorų kontekste nagrinėjant šitą reiškinį, tai idėja, ne, kažkas turi tą idėją, galbūt tai grupė žmonių, galbūt kokie nors 5-6 filosofai, galbūt tai yra per kokias slaptas ložės yra pastoviai inicijuojama, galbūt tie ložių adeptai, jie gauna informaciją iš tų pasaulių, kurie kaunasi irgi už mūsų regimybės spektro dėl žemės, tarkim, dėl jos resursų, kaip rašė Zacharijas Sitčinas savo ne vienoje knygoje. Gali būti visaip, bet dabar va, ta kova būtent mega mastelio ir vyksta tarp tų dviejų dėlių kolektyvinės sąmonės burbulų, kuriuos mes įvardinom kaip egregorus. Ir to nepamatyti būtų neįmanoma. Mes dažnai darom tokią perskubotumą klaidą. Mes paimam, nuraškom tas kriaušės, kurios pakeliui mes matom kaip atskirus kažkokius tai reiškinius. Ten šeimos politika, žmogaus teisės, žaliasis kursas, tie vaivorykštiniai dalykai, faktų tikrinimas ir bet kas, žmonių rūšiavimas, dvigubi standartai. Mes imam po vieną kažkokį tai, mes bandom tą po vieną nagrinėti ir kažką tai iš to išspaust. Ir dažnai jau tokie rimtesni analitikai daeina prie to, kad įvardina šitos dalykus kaip tą kairę politiką, tą bolševizmą, Markso idėjas, kurios atėjo kaip revoliucija į Rusiją, po to buvo tas projektas uždarytas 90-aisiais ir po to perėjo į vakarus, į Ameriką, į Europos Sąjungą. Ir dabar iš tos pusės bando jau susijungus su kapitalizmu, tam tikrom idėjom, eiti toliau kaip globalizacinė idėja ir po to jau jinai turėtų būti diegiama pagal jau Seržo Monasto Blue Beam tą projektą, kaip nauja pasaulio tvarka, su vieninga valiuta, vieninga valstybė, visas tas beliberda, kurie ten kartą buvo aprašyta įvairiose konspirologinėse knygose ir ne tik. Tai visą tai atsispindi ir literatūroje. Ir dabar kaip trečią tokią langą aš pasirašiau kaip iliustraciją to kai kurios filmus. Taip, dar kalbant apie grožinę literatūrą ir filmus, visgi dar reikėtų vieną tokią razinką uždėti, kad būtų aiškiau, dar aiškiau. Tarkim, pirmasis egregoras - neoliberalizmas, posthumanizmas, tai yra apibendrinti demokratų darbotvarkė. Vakarai, buvę štatai ir dabar Europos Sąjunga ir visas tas
pasaulis, kuris norėjo čia padaryti tvarką greitai, bet nepavyko. Naujo pasaulio tvarką. Tai jie yra pavaizduoti, šita kryptis yra pavaizduota trijuose tokiuose chrestomatiniuose darbuose. Tai yra Aldusas Huxleys, Nuostabus naujas pasaulis, Orvelas 1984 ir Jevgenijus Zametinas Mes. Šitas knygas būtina perskaityti, norint suprasti, į kur mus veda būtent šita darbotvarkė. Dabar antrąją darbotvarkę, tai yra tas transhumanizmas ir technokratinis kapitalizmas plus religijos. Tai šitą galėtų iliustruoti Hollywoodo šedevrą, matyčiau, dvi tokia. Tai yra Žvaigždžių karai iki 6 dalies, Džordžo Lukašo senieji pastatymai, po to jau eina truputėlį žemyn kokybiškai Džordžo Lukašo darbai, bet 6 serijos buvo būtent apie tai. Ir toliau antras labai puikus įrodymas, iliustravimas, tai yra Elysiumas. Filmas Elysiumas. Ir visai kitų aš irgi savo puslapyje Facebook'e, jisai vadinasi Kvantinė magija Vilnius, jūs ten nueikite, aš visą tai, ką aš dabar kalbu, sudedu į tekstus. Ir ten tuos tekstus, šaltinius, knygas, ką paskaityti, į ką įsigilint, jūs tenais rasite. Ir dabar iš to viso bendro literatūrinio palikimo arba to rinkinio, man kažkaip tai, bekalbant praeitą kartą, iš karto gimė toksai noras rasti autorių, kuris vienas keliose knygose apibūdintų tas abi tendencijas. Tai toks žmogus man pasirodė kaip Ivanas Jefremovas, fantastas, kuris mokslinės fantastikos žanro kūrėjas. Jisai buvo Sovietų Sąjungos rašytojas, filosofas, jisai išsiskyrė ne tik savo mokslinio požiūrį į fantastiką, bet ir giliais humanistiniais, utopiniais ir etiniais samprotavimais. Jo kūryba sujungia mokslą, filosofiją ir aukštus moralinius idealus. Todėl jisai man ir patiko. Ir dabar yra chrestomatinės dvi jo knygos. Ir taip pat ir filmai. Pirma knyga, tai yra Andromeda arba Andromedos ūkas. Tai yra viena iš svarbiausių, reiškia, chrestomatinių, etaloninių sovietų vizijų, gali būti sovietų vizijų, bet ta sovietinė vizija, fantastinė, kurią nupiešė Jefremovas Andromedos ūke, aš dabar ją pritaikyčiau tai transhumanistiniai, technokratiniai, kapitalistiniai krypčiai. Viskas apsivertė aukštinkojom. Tai yra ta buvusi Sovietų Sąjungos ideologija, patraukus socializmą, kaip bulvės nusunki, krakmolą atiduodi kažkur tai tas krakmolas po to nuėjo į vakarus. O paimant tą visą tą moralinį, ideologinį, etinį stilių, tai jisai atėjo iš kur? Jisai atėjo iš humanizmo ir visas tas sovietinis moralinis kodeksas, jisai turi savo šaknimis gilias humanistinės ištakas. Ir todėl ir filosofai, jie tuo irgi rėmėsi. Ir vienas iš tokių mokslinės fantastikos autorių Jefremovas. Ir būtent Andromedos ūke kalbam apie komunizmo triumfą, žodį komunizmas išimkim, kuriame vaizduojama harmoninga žmonių visuomenė be kapitalizmo. Rašoma žodis socializmas, bet jo irgi nereikia. Be hierarchijų ir be išnaudojimo. Mokslo, technologijų pažanga, mokslas tarnauja žmonijai, o ne pelnui. Pagrindinė tema žmonijos žygis į žvaigždės. Dominuoja kosminis humanizmas. Mes kalbame apie skaitinį humanizmą, kas atsispindi Masko ir Trumpo veikloj. Bet čia yra rašoma apie kosminį humanizmą. Kas tai yra? Žmonija ne tik ieško naujų planetų, bet ir vadovaujasi etiniais principais, gerbdama kitų civilizacijų egzistavimą.
Išimkim žodį komunizmas, socializmas ir pakeiskim žodžiu žmogiškumas. Žmogus, ar ne? Ir viskas atsistoja į savo vietas. Reikia turėti omeny, kad tiek Jefremovas, tiek po to paminėsiu brolius Strugaskius ir kiti mokslinės fantastikos tėvai, kurie rašė knygas Sovietų Sąjungoje, jie irgi turėjo prisitaikyti prie ideologijos ir naudoti tas savokas, bet jie visai nebuvo, kaip aš suprantu, tų ideologijų šalininkai, nu, gilia prasme. Bet eina kalba apie paprastą nuoširdų humanizmą. Ir tai yra tiesos ir grožio vienovė, žmogus ugdė tiek mokslinį, tiek estetinį supratimą apie pasaulį. Knyga Andromedos ūkas atspindi sovietinę optimistinę pasaulėžiūrą ir tikėjimą mokslo pažanga bei kolektyvizmu. Išmeskim žodį mokslinė pažanga ir kolektyvizmu. Čia vėlgi ideologiniai dalykai, autorius kitaip negalėjo. Bet iš šio minties eigos mes galim suprasti, kad ir yra tai, ką Trumpo kompanija nori padaryti su pasauliu. Apsivertė viskas. Tas nusunktas bulves, kai mes gaunam krakmolą, tas krakmolas nuėjo vakarus ir per ten bandė atėti tie reptiloidai. Bet Sovietų Sąjunga irgi buvo reptiloidinė sistema. Pažiūrėkim, mauzoliejų, ten zikuratus, taip toliau buvo taip pasminė tema. Ten irgi yra tai. Bet išimkim to, ko nereikia, mes rasime pirmiausia širdį. Pirmiausia tą gilų humanizmo, žmogiškumo suvokimą. Tai va. O dabar antroji knyga, Laiko banga, arba rusiškai tai skamba Čias bika, yra ir filmas nuostabus apie tai pastatytas. Tai va, ši knyga yra tęsinys pirmosios, tai yra Andromedos ūko. Tačiau turinys jos tamsesnis ir labiau filosofinis. Čia nagrinėjamos politinės ir socialinės temos, o siužetas pasakoja apie Žemės ekspediciją į tamsią planetą, kurioje vyrauja totalitarinė sistema. Nu, va tokia, kurią norėjo įvesti baidenistai, reiškia. Pagrindinės idėjas - totalitarizmo kritika, planeta, kurią žmonės kaip išvaduotojai atėjo, planetoje toje egzistuoja Tormansas, jo. Pagrindinės idėjos tai yra represinė santvarka, ribojama mokslo pažanga ir laisvė, žodžio laisvė ribojama, tai tikroji žmogaus tamsa. Tai yra technokratinė ir moralinė nelaisvė tvyro toj planetai. Laisvės ir prievartos jiems atrodo nesuprantamas dalykas. Ir šitam kontekste aš prisimenu dar vieną tokią komediją, distopinę komediją, taip Jevgenijo Švarco pjesė Drakonas. Kažkuris tai liaudės teatras, ar Rokiškio, ar kažkaip, ar Biržų, neprisimenu, buvo visiškai nesenai dar tos baisios ligos metu pastatęs pjesę pagal Švarco pjesę Drakonas. Ir yra nuostabus filmas, YouTube jisai pasiekiamas tuo pačiu pavadinimu Drakonas. Ten vaidina visą plejadą pačių geriausių sovietinės santvarkos aktorių. Ir būtent ta tema irgi labai taip šaržuotai pateikiama, kuri ir iš dalies atsispindi daug giliau, daug surrealistiškai antrojoje Jefremovo knygoje Čias bika. Ir Jefremovo filosofijai, reiškia, jisai pateikė progresyvios žmonijos viziją, kur svarbiausia yra mokslas, etika ir moralinis augimas. Bet Čias bika jisai rodo, kad nėra taip paprasta. Ir yra bendruomenės, yra grupė civilizacijų, kurios yra pakankamai atsilikusios. Ir tada iškyla moralinis klausimas. Ar reiktų kištis į tokių civilizacijų vidaus reikalus, ar palikti jas vystytis pačioms, išliekant tik stebėtojais. Ir gerbent laisvos valios ir evoliucijos dėsnius. Ir dabar pagalvokite, kodėl, tai bus ir atsakymas, kodėl ateiviai
o faktų ir duomenų apie tai per daug metų susikopė tiesiog tonos. Visos spec tarnybos to užsimė savo laiku ir dabar fiksuoja. Bet tie ateiviai nekontaktuoja su mumis, jie nepalaiko ryšio, nėra kontakto. Kodėl? Todėl, kad mes jiems atrodom kaip tie gyventojai Tormanso planetoje iš knygos Čes BK. Ir atrodo, kad mes esam pakankamai atsilikę. Ir po to tas siužetas toliau atsikartoja brolių Strugaskių kūryboje, ypatingai knygoje Sunku būti Dievu arba to paties pavadinimo filme. Ir todėl ir atsakymas, mes palikti iš dalies likimo valiai tam, kad susitvarkytume patys, evoliucionuotume patys. O evoliucija link to suvokimo, gilaus suvokimo vyksta per labai ilgą laiką, o kartais per labai trumpą tiesiog kvantinį sąmonės šuolį. Ir per šį procesą selekcionuojasi žmonės, sielos. Tai yra gnostinėse evangelijose paminėta didžioji pjūtis, kuri labai vaizdžiai yra nupiešta seserų ar brolių Vačiovskių filme Jupiterė. Ten tas filmas pastatytas griežtai pagal gnostinės evangelijas, kurios irgi apie tai kalba, ką mini ir Jefremovo filosofija, ir po to prieisim prie brolių Strugaskių. Tai va, ir einam dabar galbūt iš tikrųjų prie Arkadijaus ir Boriso Strugaskių. Ir paminėsiu tokius tris esminius kūrinius, visus juos, kurias būtina perskaityti, norint suvokti dabartinius procesus. Galima rasti pavadinimus ir nusikelti Google arba atsisiųsti, nusipirkti elektroninę knygą. Mano Facebooko puslapį, kuris vadinasi Kvantinė magija Vilnius. Tapkite jo naudotojais, aš priimsiu jūs į grupę ir ten mano tekstuose tas yra. Bet dabar Arkadijaus ir Boriso Strugaskių knygos yra 3 tokios chrestomatinės, kurias reikia išzubrinti mintinai, kad būtų tas suvokimas, apie ką aš kalbu. Tai pirmas, sunku būti Dievu. Ir šioje knygoje rodoma planeta, tai yra atsilikusi planeta, primityvi, maždaug 12-13 amžiaus Ispanijos kaimo lygis. Ir ten atvyksta žmonės, ateiviai. Jie negali tiesiog įkištis, bet negali ir likti abejingais. Ir va ta drama, kurią aš apibūdinau, ką daryti tiems ateiviams atvykusiems į žemę, tai ne tik ateiviams, bet ir mums kaip sieloms. Dabar aš ir pats save kartais taip suvokiu ir pasatau tokią poziciją, kad aš čia nesu kažkoks vietinis, ar ne, mane čia nuleido stebėti ir kažką tai stebi ir negali kištis į procesus, o čia yra labai sunku. Ir ši knyga nagrinėja klausimą, ar individas gali išlaikyti moralę, kai viskas aplink jį skatina žiaurumą ir paklusnumą. Na va, ir dabar labai sudėtingas toksai, tiesiog kaip geluonis į odą ir po odos labai toli, kad taip skauda, kad nesunku kartais ištvert. Gerai, mes matom tą karą dabar, ne? Tos bombardavimas, viską. Atsistokim į to pagrindinio herojaus knygoje Sunku būti Dievu vietą. Ir tu matai, visą tai tu matai. Ir žinai, kad, žinai tuos egregorus. Ir negali tu paliesti kiekvieno žmogaus likimo, prisiliesti prie jo ir apskritai prie tų žmonių likimų ir sprendimų jų padarytų arba galimų, kad jie pakeistų situaciją. Juk tie sprendimų priėmėjai, jie yra tų pačių infernalinių egregorų avatarai, jie tik tai lėlės. Ir jie siunčia tos žmonės į mirtį, todėl kad, taip civilizacija negali išsigydyti, kitaip jinai negali įsispausti tų vočių. Ir tie egregorai dabar taip smarkiai ir taip intensyviai tarp savęs susikalė, kad dabar įsivaizduokit, ten kieme pešasi katinai du, ten miau, ten nagai ištiesti ir pabandykit juos nuraminti. Nepavyks, ar ne?
Tai juokingas pavyzdys, bet lygiai dabar tas ir vyksta. Ir dabar grįžtam prie tos knygos, sunku būti Dievu. Ir individas, tai yra mes, pastatome tokią save vietą dabar. Ir tai yra labai didelis mums patiems išbandymas. Kai viskas aplink skatina žiaurumą ir paklusnumą ir tu negali ramiai žiūrėti ir tas negali ramiai žiūrėti, tave verčia paimti arba užimti kažkokią poziciją. Taip, mes suprasti galim, užjausti galim, bet mes turime matyti bendrą palėtę, bendrą tokį vaizdą, lyg tas romano pagrindinis herojus Antonas, kuris tampa ateiviu toj planetoje ir turi pakęsti visą tą marazmą. Bet jisai žino, kad tas turi įvykti, ir ta civilizacija per vieną naktį nepasikeis, jinai bus tokia. Tam, kad ta civilizacija pasiektų tokį lygį, kokį aš esu, jai reikia dar daug metų suprasti, kas yra meilė, kas yra laisva valia. Ir kol nebus suprasta, tai bus karas po karo, kol galų gale nesidaužys snukių tiek, kad nesupras. O galbūt ir nesupras, o galbūt dar kažkas įvyks. Tai yra labai sunkus dalykai ir kartais mano stiliaus žmonės, kiti kaltina, o jūs ten nepalaiko taip toliau. Aš palaikau abi pusės ir aš nepalaikau nei vienos pusės. Bet man skauda, kai žmonės žūsta. Ir vienoje ir kitoje pusėje. Jūs atkreipkite dėmesį, tos naujosios bangos, naujo egregoro atstovų irgi to burbulo, to egregoro avatarų galvos. Jie tik tai galvos, jie atstovauja tą burbulą, tą energetiką. Ir jie nuolat kartuoja tos pačius žodžius. Žmonių gyvybės, išsaugoti žmonių gyvybės, apsaugoti žmonių gyvybės. Tai vėlgi čia yra indikacija, kuri išeina iš tos beleberdos, chaoso jų pranešimų, bet va tas akcentas, kad išsaugoti gyvybės yra ko nesvarbiausias jų retorikoje ir viešuose pareiškimuose. Gerai, aš labai nutolau į lankas ir vėl išeis turbūt gan ilgas video, bet žanras reikalauja aukų, pakentėkit. Ir dar vienas toksai chrestomatinis leidinys, knyga, yra brolių Strugaskių Gyvenama sala. Ir knyga parašyta 69 metais, labai senai. Bet kaip įdomu, visos tos pačios įdomiausios pasaulinės distopijos knygos, jos buvo parašytos 60-70 metais. Lyg žmonės žinotų, nujaustų, kuo viskas baigsis. Ir jie įspėjo. Imkim tą patį Huxley, imkim tą patį Orwellą, Zametiną, brolius Strugaskius ir tą patį Jefremovą. Ir dabar Gyvenama sala galima pažiūrėti filmą Bondarčiuko režisuotą, puikiai ekranizacija šito romano. Ir galiu tik tai paliudyti, kad tas filmas yra žodis po žodžio atkartota romano vaizdai, romano scenarius. Ne filmas pagal romaną, o romano ekranizacija. Taip galima pavadinti. Tai pagrindinis veikėjas, žemietis Maksimas, netyčia patiria kosmose avariją ir patenka į totalitarinę planetą. Bando su ją kovoti, su būtent tuo režimu, bet supranta, kad net laisvės siekis gali būti manipuliuojamas. Siekis laisvės tenais yra manipuliuojamas. Režimas pasitelkęs smegenų plovimą naikina asmenybę. Ir ten yra labai baisūs dalykai, ten paleidžia tokią bangą iš antenų ir ten turi žmonės iškęsti žiaurius skausmus per tą antenų ataką. Ir aš prisimėjau tą 5G istoriją. Kaip viskas sutampa, gražu. Tai pasižiūrėkite tą filmą. Tai vėlgi mintis, kad sistema naikina ir maža to dar ten pasakytina toksai įdomus dalykas. Kai tie pagrindiniai herojai nueina tą tokią jau branduolinio karo nuniokotą teritoriją, ten toksai yra žynys berniukas. Ir jisai pasako, kad harmonija ir pusiausvyra sunaikintų šią planetą ir šitą planetą, kuri nuolat gyva dėl to, kad vyksta priešybių kova. Kažkas tokio, aš nepažodžiu pat kartojau. Ir vėlgi tiek herojai nueina
pabėga iš to pirmo režimo, patenka į lygiai tokį patį kitą režimą, kuris irgi toks pats ir tie du režimai tarp savęs kariauja. Ir būtinai rekomenduoju pažiūrėti tą filmą. Ypatingai jauna karta, kuri nelabai žino, kas yra totalitarinis režimas. Mes, sena karta, žinom. Ir toliau. Ir dar vienas dalykas, knyga iš tų trijų Strugatskių banginių, kurį būtina perskaityti, kad suprast, kas dabar vyksta. Tai yra Piknikas šalikelėje. Rusiškai skamba Piknik na обочине. Stalkeris Redrichas Šurtas gyvena pasaulyje, kuriame žmonės yra pasmerkti nesuvokiamiems, nežemiškoms jėgoms ir jų eksperimentams. Net kai jis siekia geresnio gyvenimo, viskas aplink yra chaotiška ir nevaldoma. Ir jisai kaunasi su tą nevaldomą situaciją, bandydamas ją, pirmiausia, suvokti. Ten vėlgi yra tokia siužetinė linija, labai panaši į Matricą, mano galva, kur taip pat, sakoma, suvok pradžią, kad žinotume, kaip yra iš tikrųjų ir ką turėtum daryti. Ir rašytojai vaizduodavo, broliai Arkadijus ir Borisas Strugatskiai vaizduodavo visuomenės, kur propaganda, kontrolė ir prievarta tampa natūralia kasdienybės dalimi. Visi mes tą patį liūdėjom šiandien visą tai vyksta, atsipeikykim. O individas tampa arba sistemos įrankiu, arba maištininku, kurio veiksmai dažnai yra beprasmiai. Ir sakyčiau, kad nėra beprasmiai. Pavyzdžiui, knygoje Sunku būti dievu kalbama, jog totalitarinės valdžios neišvengiamos. Valdžios taip būna kartais, nutinka civilizacijose. Ir žmonės vėliau priima priespaudą nei laisvę, nes tai patogiau. Dėl to mes ir matom tų daug pimpačkiukų, kurie valdomi už virvučių. Ir šitame kontekste ta pati siužetinė linija atsispindi Jevgenijo Švarco pjesėje Drakonas. O knygoje Gyvenimo sala parodomas manipulacijos mastas, kad net laisvę mylintis žmogus gali būti priverstas būti įrankiu tiems, kurie manipuliuoja. Tai vat ir galbūt iš viso, kalbant apie tuos du egregorus, už jų stovi vienas egregoras, kuris abiem pusėm manipuliuoja, kad vyktų tą kaktomušą. Ir per tą kaktomušą žmonės išskiria daug gyvybinės energijos ir tą gyvybinę energiją suvartojama panašiai taip, kaip kalbėjo Abraksas, ar ne, kaip jisai Abraksas. Vienas iš pagrindinių herojų Vačiovskio filme Jupiterė. Tai yra didžioji pjūtis. Vat kas dabar vyksta, didžioji pjūtis. Lavonai tai yra antraeilė dalis. Pirma dalis yra energija, kuria reikalinga tiems infernaliniams pasauliams išlikti, be manipuliuoti toliau žmonėmis. Ir dar vieną knygą pamiršau, tai yra Sraigė ant šlaito. Tai yra brolių Strugatskių. Tai egzistencinė istorija apie biurokratinį neracionalų pasaulį, kur žmogus negali suprasti, kas vyksta aplink jį. Vėlgi viskas kaip ir dabar. Tai va, kai kurie Strugatskių kūriniai rodo ne politinę, bet egzistencinę sistemą. Žmogus kovoja ne su tik išplėtojusia valdžia, o su neperprantama arba nesuprantama realybė. Tai ypač ryšku Piknike šalikelėje, Piknik na обочине, kur individas susiduria su nežemiška jėga, kuri nepaiso jo vertybių ar norų. Panašiai kaip visai nesenai mes patyrėme 20-22 metais per baisios lygos eksperimentą. Ir žinoma daug vėliau ir dabar mes tą patį patyrėme. Nežinomybė verčia individą jaustis bejėgiu. O bandymai tą realybę suvokti teisingai, o jo labiau iškomunikuoti ją perpratus,
kaip moko filmas Matrica, grįžkime į pradžią, gali būti labai pavojingi. Ir mes šiandien irgi liudininkai esame faktų, kai žmogus, tarkim, nori gėrio, nori tiesos, kaptosi po tą sistemą ir jiem užkirtamas kelias. Na, vat, visi turbūt žinote tą visą celofano istoriją, kuo jinai baigusi ir taip toliau. Nu, nebūtinai tas, aš pirmą pasitaikiusi pavyzdį šiandien dabar paminėjau, bet tokių žmonių yra ir nežinoma visiškai, kurie kapstosi ir gauna sistemos nuosprendį. Arba dar blogiau, spiečiaus sankcija. Kas yra spiečiaus sankcija? Arba to egregoro, arba burbulo sankcija. Tai kitas spiečius nusprendžia, kad kažkoks žmogus turi blogą nuomonę ir jį reikia išmesti. Todėl, kad jisai gali sukurti savo spiečių arba savo burbulą, kuris su jų konkuruos. O jų burbulas yra teisingiausias pasaulyje, yra nuo Dievo, kabutėse aišku, ir yra tos, kas reikalingas egregoro šeimininkams. O tas, kuris po jais kapstosi, galimai gali sugriauti tą egregorą, visus jų naratyvus ir teiginius paversti niekais. Todėl jie savo naratyvus ir teiginius, visą tą filosofinę beliberdą, kuriais jie tiki, bet iš tikrųjų tai yra nesąmonė, jie supranta, kad tai yra tikrovė ir viskas, ir taškas, ir jie kaunasi dėl to iki paskutinio kraujo lašo. Ir tada jie leidžia savo daryti įvairius niekinimus, patyčias, cancel. Tai yra burbulo arba spiečiaus sankcija. Tai va, ir teisėsauga, politikai, paprasti žmonės, interneto lankytojai, socialinių tinklų naudotojai, yra margas žmonių pasaulis, kurie jungiasi tos burbulus. Bet jie visi, nors ir saistomi priesaikos, konstitucijos, tam tikrų taisyklių ir reglamentų, kurių rėmos jie turi dirbti kaip valdininkai, kaip teisėsaugininkai, kaip kažkas tokio. Bet kai jos valdo tas egregoras per tą sankciją, kai ta idėja yra aukščiau už tuos teisinius dalykus, už tą moralę, už tą negi dvasinį kodą, tai jie tada peržengia ribas ir dirba tam egregorui. Todėl ir atrodo, o kodėl atsiranda tas selektyvus teisingumas, kai už tą patį vienus baudžia, kitiems nieko. Tai vat, supraskit, ką dabar aš pasakiau, tai yra tiesa, tai yra žiauri tiesa, bet ką padarysi. Aš dabar, nekalbu labai nuo savęs, aš cituoju grožinį literatūrą, filmus ir nagrinėjame tai, kas dabar vyksta. Tai va, nežinomybė verčia individą jaustis bejėgiu, o bandymai ją suprasti ar perprasti gali būti pavojingi. Sistemos, pažymėjau, rytai vakarai, visada veikia inkognito. Inkognito veikia visą laiką infernaliniai pasauliai, tie tamsieji pasauliai. Jie naudoja vertybinius šūkius, tačiau vengia atskleidimo, nes dažniausiai yra korumpuotos. Yra korumpuotos sistemos ir jie apie, tarkim, vagystės, šlykštynės, kurie daro, jie vienas apie kitą žino ir jie paskendė tose šlykštynėse savo paties supuvimo sultise, korupcijoje, mele. Ir va tas juos laiko kaip cementas tam burbule, tuose burbuluose. Vienas dalykas juos laiko idėja, antras dalykas tas korupcija, trečias dalykas pinigai. Va trys elementai, dėl ko jie tokie stabilūs ir taip nagais ragais įsikabinę laikosi. Ir tai yra tampa pavojinga tiems, kurie atranda tiesą. Ir tada tie, kurie atranda tiesą, sunaikinami arba kompromituojami, išmetami iš visuomenės, atimant pragyvenimo šaltinius ir beleką. Tai va, ir Strugaskių kūryboje individas dažnai bando pasipriešinti sistemai, bet supranta, kad pergaliai reikia ne tik drąsos, bet ir gilaus pasaulio suvokimo. Tai, ką mes dabar ir darom. Ir aš visą laiką tuos akcentus dėlioju savo mokymo kursuose, pavasarį, rudenį, dėlioju dabar per viešą eterį ir rašau įvairiose savo grupėse. Aš galbūt po savo vardu pavardę postu, nieko nepostu, nes ne tas žanras. Aš manau, kad tie žmonės, kurie ieško informacijos, ieško informacijos dabar tose siaurose grupėse.
Tai va, tai raskite mano grupę, kvantinė magija Vilnius, aš ten viską dėstau. Tai va, rašytų kūriniai rodo, kad totalitarinės sistemos, kaip ir šiandieninėme vakarų rytų konfrontacinėme egregorų pasaulyje, keičiasi. Keičiasi egregorai, keičiasi jų idėjos, bet žmogaus prigimtis išlieka visada ta pati ir bus ta pati. Ir ta žmogaus idėja yra tas žmogiškumas, kuris ir vedo kovoti prieš sistemą, prieš bet kokią brutualią ar gudrę ar apsimetėlišką sistemą. Ir kas yra svarbiausia, visa tai turi prasme. Visa tai turi gilę prasme. Tai va, ties tuo aš norėčiau ir baigti šio dienos analizę. Ir kitą kartą pratęsime diskusijas. Aš manau, kad tai yra šiandien svarbiau, daug svarbiau negu tyrinėti akašuose, kas dabar ten ką pasakė, ar kas ten iš tikrųjų kokie velniai arba infernalai stovi už jų nugarų. Nu, vat, reikia suvokti pradžią, suvokti kontekstą platų. Kaip Strugaskė rašo, gilesnio pasaulio suvokimo reikia, kad tuos dalykus sudėlioti į lentynėlės. Todėl aš kalbu visą laiką ir iš mokslinės pozicijos, iš ezoterinės, okultinės, politinės ir konspirologinės. Aš viską integruoju ir bandau iš to pamatyti, pirmiausia, savo parodyti tą vaizdą ir kiek įmanoma, ir tai leidžia mano kalba, galimybės, laikas parodyti visą tai jums. Tiesa tai ar ne, jums spręst ir tik tai laikas parodys, ar taip iš tikrųjų yra. Tai ačiū jums, iki kito karto, mėly draugai.